Sveiki, mano vardas Ramūnas ir šiandien aš važiuoju į Vilnių. Hi, my name is Ramūnas and today I am traveling, or I'm going to Vilnius, Lietuvos sostinę. Į Lietuvos sostinę. To the capital of Lithuania or to the Lithuanian capital. Į Lietuvos sostinę. Aš važiuoju pro Vievį. Vievis yra mažas miestelis. I'm going through Vievis. And Vievis is a small town. Vievis yra mažas miestelis. Miestas would be a city. Miestas. Miestelis would be a town or a little city. Little town. Miestelis. Aš važiuoju į Vilnių kiekvieną sekmadienį. Dažniausiai. I'm going to Vilnius every Sunday. Most commonly. Dažniausiai. Or most often. Most often I'm going to Vilnius every Sunday. Dažniausiai vykstu į Vilnių kiekvieną sekmadienį. I'm going to Vilnius. Važiuoju į Vilnių. I'm going to Vilnius means as well vykstu į Vilnių. Vykstu ir važiuoju. Vykstu is more like I'm traveling. Or I am getting somewhere. I'm getting somewhere. I'm getting to somewhere. Aš vykstu. Taigi, šiandien vykstu į Vilnių pro Vievį. Yes, to Vilnius through Vievis. Or via Vievis. Pro. Mano kelionė dažniausiai trunka apie 1 valandą. Kelionė trunka apie 1 valandą. When we say it takes, when we want to say it takes, we say trunka. Because literally we would say ima, but if we're talking about time, we say trunka or užtrunka. So, kelionė užtrunka apie 1 valandą. About 1 hour. Užtrunka apie 1 valandą. Ar tu esi buvęs Vilniuje? Ar esi buvęs Vilniuje? Have you been to Vilnius? When we're saying I have done something or I have been to somewhere, we say buvęs, daręs, matęs. We have ending e with nosinė and s. If it's for the masculine case. Esu buvęs, esu daręs, esu sakęs. I have said, I have been, I have done. Or if I were a woman, esu dariusi, esu sakiusi, esu buvusi. Taigi, ar tu esi buvęs Vilniuje? O jeigu ne Vilniuje, ar iš viso esi buvęs Lietuvoje? Taip, ar iš viso? Iš viso is at all. Ar iš viso esi buvęs? Have you been there at all? Or have you been to Lithuania at all? Ar iš viso esi buvęs Lietuvoje? Galbūt esi. Perhaps you have. Galbūt esi. Bet
Galbūt lankėsi kitose miestuose. Perhaps you have visited other cities. Arba miesteliuose. Galbūt lankei kitus miestus bei miestelius. Other cities and towns. Kaip bebūtų. Anyway, or however, šiandien vykstu į Vilnių. O ką aš veiksiu Vilniuje? Ką veiksiu Vilniuje? What will I do? What am I going to do? Ką veiksiu? Važiuoju į bažnyčią. I'm going to church. Važiuoju į bažnyčią susitikti su savo bendruomenė, su savo tikėjimo broliais, brothers in faith, tikėjimo broliai, my brothers in faith, and sisters as well, ir su seserimis taip pat. Taigi, važiuoju į bažnyčią, pabūti su žmonėmis, to spend time with people, pabūti su Dievu, with God, to spend time with God. Paklausyti Dievo žodžio, to hear or to listen to God's word, Dievo žodžio. Taigi, dažniausiai toks būna mano sekmadienio rytas. So usually, my Sunday morning is like this. Toks būna. Such is. Usually, such is my Sunday morning. O lauke lyja. It is raining outside. Lietuvoje lyja vidutiniškai. It's raining moderately in Lithuania. The amount of rain is moderate in Lithuania. Ne tiek daug, kiek Seatle, bet ne tiek mažai, kaip Saharoj. Not as much as in Seattle, ne tiek daug, kaip Seatle, or kiek Seatle, bet ne tiek mažai, kaip Saharoj. Not as little, ne tiek mažai, not as little as Sahara desert. Taigi, linkiu jums gero sekmadienio. I wish you a good Sunday. Linkiu jums. I wish you a good Sunday. Arba apskritai gero gyvenimo. Or in general, a good life. Have a good life. Gero jums gyvenimo. Have a good day. Geros jums dienos. Geros dienos. Or geros jums dienos. If I want to emphasize you. Many of you. Geros jums dienos. Iki viso.